Labadiena, su jumis kanalas Taro akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną bendra taro kortų prognozė. Ar aš save vertinu? Ar aš save myliu? Ar aš save pakankamai vertinu kaip moteris? Ar aš esu ori? Žinot, šiandien aš pamąsčiau apie tokį dalyką. Ar pastebėjot, parašykit man paskui komentaruose ir būtų geriau, kad daugiau negu 7 žodžius komentare naudotumėt. Tokie komentarai labai vertingi, dėkoju iš anksto. Taigi parašykit man, kaip jūs manote, ar esat taip pat pamąstę arba stebėję moterį, kad vienos moterys jaunos, jau 20-metės, tiesiog atrodo kaip jų energetika, ne tik ten rūbai kažkas, bet iš vis jų išvaizda, akis, žvilgsnis, eisena, nuotaika. Tokių jau kaip gerai pagyvenusių tetučių, kurios nelaimingos, nepatenkintos gyvenimu savo pasirinkimais, mėgina kaltinti visus, nors kiekvienas visada turi pasirinkimą ir tik kiekvieno žmogaus pasirinkimas yra kaip jam gyventi ir kodėl susiklostė vienaip ar kitaip gyvenimas. Mes visada prieinam prie vienokio ar kitokio rezultato vien todėl, kad darėme atitinkamus pasirinkimus. O kitas moteris, pastebėjote, su amžiumi gražėja, iš tikrųjų gražėja. Bet moteris 40, 50, 55 negali atsistebėti jų grožių, jų spindesių. Jos iš tikrųjų nuostabios gražuolės, norisi šalia tokio žmogaus būti. Aš analizavau, galvojau, nuo ko tai priklauso. Vat jūs pakomentuokit, kaip jūs manot, nuo ko tai priklauso. Aš pamaniau, pirmiausia, gal dėl finansų, nuo finansų tai priklauso. Bet paskui galvoju, galbūt, bet 100% tai negali būti. Galbūt nuo meilės, nuo šalia esančio gero vyro. Irgi galvoju, galbūt. Bet irgi tai negali būti va, toks rodiklis. Po to aš supratau, kad tai priklauso nuo to, kiek kiekviena moteris, ar jauna, ar vyresnė, myli save. Bet taip žinot, egoistė, kiek jinai yra egoistė savyje. Bet tokio, aš neku apie sveiką egoizmą, ne tą, kuris gali pakenkti kitiems, kur nuodija aplinką. Apie sveiką moters egoizmą, kuri myli save, kuri pirmiausia stato į pirmą vietą save. Ne vyrą, ne, nežinau, ne meilužį, ne bendradarbės, ne draugės, bet visada save. Jinai nebus ten, kur jai negera, jinai nebendraus su tais, kas ją žemina, jinai nebus šalia nesėkmingų žmonių, jinai nebus šalia nelaimingų žmonių ir taip toliau. Aš tai supratau, kad pirmiausia žmogus renkasi save, myli save ir todėl tada ta moteris, kuri yra tokio sveiko egoizmo pilna, jinai yra ir mylima, ir švytinti, ir dėmesio turi, ir šalia jos nuostabu būti. Tai aš ir tokį kortų skaitimą noriu šiandieną padaryti ir tokį kaip retorinį, kaip tokį, žinot, filosofinį klausimą užduoti jums. Ar jūs esate laiminga moteris? Ar jūs visada renkate save? Aš nelabai noriu sulaukti dabar, žinot, tokių komentarų po video, kad pradėsit kaltinti kai kurios moteris, va tokios yra užsidepresavusios. Kaip čia gali rinkti save, juk yra vaikai, juk yra darbas, juk čia esi pavargusi, juk esi nelaiminga, juk vyras geria, vyras muša, juk vyras ten nervuoja. Suprantat, tokių net nesistenkite rašyti. Aš tik noriu pasakyti, kad tos, kurios esate va, tame negatyve, nelaimingos, su geriančiu, ten negerbinčiu jūsų vyro, tai aš jums dar uždėsiu ant viršaus tokį va, sunku antspaudą.
Jeigu jūs leidžiate su savim taip elgtis, tai vadinasi, jums taip ir reikia. Aš nenoriu jums įkasti, aš noriu tai sakydama, kad jūs atsimerktumėt. Nes kiekviena pora, kurie yra kartu, jie yra verti vienas kito. Kitaip jie kartu nebūtų. Jeigu jūs esat su vyru, kuris jūsų negerbia, nemyli, kur jūs esat nelaiminga, nežiūrima jūsų poreikių, kur jūs neturit laiko net į veidrodį pasižiūrėti, kur jums net depresinė nuotaika, neįdomu niekas. Ir jūs būnate ten, tai jūs to ir tęsate verta. Čia jums dar toks, žinot, irgi peilis į paširdžius, bet žinot, vien tam, kad jūs susimastytumėte, kur jūs esat. Tai va, aš laukiu arba permaščiusių moterų gražių komentarų, arba moterų, kurios nori žydėti, kurios renkasi pirmą save. Ta moteris, kur renkasi pirmą save, šalia jos ir draugai, ir vaikai, ir bendradarbiai, ir artimieji yra laimingi, šalia jos norisi būti. Šalia aukos verkšlenančios niekam nesinori būti, nei vaikam vaikai tada nelaimingi, nei vyras tokios moters nebenori, niekas tokios moters nebenori. Tai vat, užtenka turbūt mano įžangos, jūs puikiai supratot, apie ką bus šis kortų skaitimas. Pažiūrėsime keletą variantų, dar nežinau, kiek variantų, dabar gal kortų paklausiu, kiek variantų. Ir patikrinsime, ar jūs esate pakankamai išmintinga, kad pasirinkt pirmą save, kad būti pačiai laimingai ir po to aplink skleisti gerą energiją artimiesiems, žmonėms, kurie jūs supa. Arba pritraukti savo gyvenimą žmonės, kurių jums reikia. Išmintinga moteris žino, kad pirmą turi būti pati laiminga, rinkti save, tik tada tu pritrauksi ir mylimus vyrus, ir vertingus partnerius, ir verslo partnerius, ir draugus teisingus, ir taip toliau. Tai žiūrėsim, ar jūs save pakankamai vertinate ir variantų bus kiek. Variantų bus 7. 7 variantai. Žiūrim. 7 variantai. Po porą kortų dėsiu kiekvienam variantui. O jūs galvokit, kuris variantas bus jūsų. Trečio dedu. Ketvirtas. O, čia norisi 3 kortų. Penktas variantas, šeštas variantas ir 7 variantas. Kortas aš čia nepristačiau, paėmiau tokias gražias Marselio kortas, kur siužetų neturi mažiai arkanai, Golden Tarot of Marseille. Štai gamintojas, man atrodo, Lo Skarabėjo. Ir kol aš dabar parodžiau kortas, jūs turbūt susikaupėt ir išsirinkot, kuris yra jūsų variantas. Pirmas, antras, trečias, ketvirtas, penktas, šeštas, septintas. 7 variantai ir žiūrim nuo pirmo varianto, ar jūs pakankamai esat ori, pakankamai vertinat save, ar renkatės save pirmiausia. Pirmiausia, jūs renkatės dėje, mergaitės, moteris, ne save. Kad ir kaip jūs gal norite apgauti ar pasirodyti, bet širdyje jūs savęs neapgausite. Jūs pirmiausia renkatės taurių riterį, tai yra riterį ant balto žirgo. Renkatės mylimąją, o čia fortūnos ratas. Toks jausmas man susidaro, kad jūs laukiate, nesulaukiate, kada mylimasis, ar naujas, ar tas pats, ar buvęs. Ar atsiras, ar atjos, ar ateis, ar sugrįš ant to balto žirgo ir pagal fortūnos ratą bus sėkmingos permainos ir jūs padarys laimingą. Taigi jūs nesirenkate pirmą savęs, jūs nesuprantate netgi kaip save padaryti laimingą be mylimo žmogaus. Jūs tik tai per meilę, per mylimą žmogų, per mylimą jį.
kurį turite, arba kurio neturite, arba kurį praradot, va tik per jį galvojate, kad galite būti laiminga, ten ori, pakylėta, gyvenimo džiaugsmą ir laimę jausti. Tai yra klaida, jūs dėje nesirenkate savęs pirmiausia. Jūs statote į pirmą vietą santykius ir meilę. Mylimąjį statote į pirmą vietą. Ir manote, kad tik per mylimąjį ateis fortūna ir meilė. Taigi, klaidingai manote, savęs nesirenkate. Ir jeigu kenčiate, tai dar daugiau pasakysiu. Vat būtent dėl to ir kenčiate, kad taip mąstote. O rinkite save pirmiausia. Ir tada ir mylimieji, ir fortūna atsisuks į jūs. Imam antrąjį variantą, kas pasirinkote. Laviruojate. Laviruojate ir aukojatės. Esate auka pagal pakabintąjį. Dažnai būnate auka. Tai negerai. Negerai. Reikia keisti požiūrį, pamatyti viską kitaip. Jums laikas jau galvoti apie save, ne apie kitus. Netapti kitų auka, santykių auka, finansų auka, ten kokios nors situacijos auka. Nereikia dėl kitų aukotis, reikia pirmiausia aukotis, daryti viską dėl savęs, o po to viskas kitkas savaime taip susidėlios, kad jūs net nustepsite. Taigi, jūs irgi nesirenkate savęs, jūs maža to, kad savęs nesirenkate, dar mėginate prisitaikyti ir prie kitų, mėginate prisitaikyti prie situacijos, aukodama save, savo laiką, savo pinigus, kai kas savo grožį, savo energiją. Tai pagalvokit apie tai, jūs nesirenkate savęs, o reikėtų. Trečias variantas. Ar jūs renkatės save? Čia aišku, jūs renkatės namus ir šeimą, ne save. Tai yra ne apie save, vėl kortos yra ne apie save. Jūs renkatės aplinką, savo artimuosius, mylimuosius. Jeigu jūs jų neturite, tai jums irgi atrodo, kad vat, kai sukursiu šeimą, kai jau turėsiu mylimą vyrą, kai jau ištekėsiu, kai jau turėsiu vaikų, arba kai jau namą turėsim, butą turėsim, kai jau kartu gyvensim, va tada būsiu laiminga. Ne, tai yra klaida, tai yra aklavietė. Jūs turit būti laiminga šiandieną, nesvarbu, jūs turit butą, neturit, nesvarbu, jūs turit vyrą, neturit, nesvarbu, jūs santokoj, nesantokoj, žodžiu, nesvarbu, gyventi reikia šiandien, džiaugtis šiandien, gyvenimas eina jau šiandien. Kur jūs esat? Kur jūs esat, jūs tik mastot, kada turėsit, o gal jūs neturėsit, o gal už 20 metų tik kažką turėsit trumpam, tai čia nežinia, suprantat, jūs visada turit rinkti save ir būti jau laiminga. Aukotis nereikia dėl šeimos, šeimai jokių aukų, pilkų pelių, verkiančių mamų, žmonų, moterų nereikia. Pirma, jūs turite pati džiaugtis, švytėti, būti laiminga, tik tada bus ir šeimos nariai laimingi. Taigi, trečias variantas, jūs irgi nesirenkat savęs pirmiausiai. Ketvirtas variantas. O čia jau panašiau, kad jūs galbūt anksčiau jūs savęs nesirinkot, bet jums, va čia yra toks ratas, matot, jūs perėjote kažkokį lygį, jūs jau gavot pamoką, ketvirtasis variantas. Kas rinkotės ketvirtą variantą, jūs jau buvot nukentėję nuo kažkokį nesirinkot savęs. Kai jūs teikėt pagalbą kitam, kai jūs aukojatės dėl kito, kai nestatėt savęs į pirmą vietą, jūs jau nukentėjot. Jau jūs turit pamokų, jūs perėjot kažkokį karminį lygį, jūs išmokot pamoką ir šiandieną jūs renkatės ir vertinat save. Ir suprantat, kad tik pirmiausia pati galite suteikti savo laimės. Ir į gyvenimą laimę, džiaugsmą, žmonės, mylimuosius jūs galite pritraukti tik tada, kai pati busit laiminga. Nepriklausomai nuo to, kur išsidėstė aplinkiniai žmonės. Gal su savo hobiu, su savo ten kažkuo, nu žodžiu, laiminga pati su savim, savo namais, savo pasiekimais, savo darbu, savo kelionėm, nu žodžiu, taip va.
Tai vat ketvirtas variantas, atrodo, kad jūs kažkokią pamoką išmokot arba mėginat ją suprasti ir pradedat save vertinti labiau, nes jūs jau nukentėjote. Nukentėjote, kažką praradote, sveikatą arba pinigus praradote jau. Ir todėl šiandien pradedat vertinti save. Šaunuolė. Kas pasirinko ketvirtą variantą? Šaunuolė. Einam prie penktojo. Penktasis variantas. Ar jūs save vertinat, statot į pirmą vietą? Taip. Jau statote, nes jūs turėjote dar didesnių praradimų negu šitas ketvirtas variantas. Bet penktas variantas mirties korta. Kažkas jūsų gyvenimą labai labai pasikeitė. Labai. Jūs kažką skausmingai ilgai praradinėjate, negalėjote paleisti. Jūs suprantote, kad tai išeina iš jūsų gyvenimo, jūs skaudžiai kentėjote, bet supratote, kad tai turi mirti, tai turi atsiplėšti, tai turi išeiti. Na ir tą praradimą jūs turėjote, įveikėte. Ir dabar jūs, aišku, su, kaip sakoma, su gumbu didžiuliu kaktoj pradedat suprasti, kad taip būti nebegali, kad taip pasikartoti nebegali. Vėlgi, jūs pradedat galvoti, ieškoti, ką pakeisti, kaip apsisaugoti, kad taip nebūtų. O kadangi šiandien žiūrit kortų skaitimo ir pasirinkot penktą variantą, tai šiandien jums yra atsakymas. Mylėkit labiau save ir statykit save į pirmą vietą. Ir niekada daugiau nepasikartos tie dalykai. Ir nereikės jums bijoti, iš kurios pusės pas jūs ateina kažkoks pavojus. Tai kol kas jūs praradimų turėjot, bijot, bet nežinot, kame esmė. O esmė tame, kad pamilkit save. Nebegėdėkit dėl to, kas išėjo, kas atsiplėšė, kas ten mylimieji, dar kažkas išėjo iš gyvenimo. Tie, kurie jūsų nevertino, negerbė, nemylėjo, jų ir nėra šalia. Vyras tas, kuris jūsų nori, jūs myli, bus visada šalia. Taigi pradėkit save vertinti, čia jums yra atsakymas. Einam prie šešto, kas pasirinkote šešto variantą? O tai tau, šeštas variantas stipru, stipru. Buvo, tai reiškia kažkokiam, ar tai meilės trikampį, ar tai širdis sudaužyta, ar esat nukraujavus, ar esat po teismų, po praradimų, po karminių situacijų ir jūs pagaliau supratote, kad dabar jau reikia elgtis teisingai. Jūs kažkaip pamokė per praradimus, teismus, dokumentus, per meilės trikampius, išdavystės, melus, didelius konfliktus ir dar širdį šiandien tebeskauda dėl senų nuoskaudų. Ir šiandien jums reikia pasielgti teisingai, padaryti sprendimą, kad vėliau būtumėt laiminga. Nes šiai dienai, ką jūs padarėte praeityje, tai yra vien klaidos ir todėl šiandien turite va, tokias pamokas. Todėl šiandien tokias pamokas. Ir nuo šiandien jau laikas pergalvoti, kad nekartoti tų klaidų. Tai to aš jums linkiu. To aš jums linkiu, lūžio taške kažkokiam esate, teisingam kelyje esate. Šiandien jums šitas video kaip atsakymas. Jūs nebereikalo žiūrit šitą video ir nebereikalo pasirinkote šeštą variantą. Taigi rinkitės pirmiausia save, visada save. Nieko neaukokit dėl kito. Pirmiausia save, o po to jau galima kitam. Tai vat likiu jums sėkmės šitam lūžio taške. Ir paskutinis variantas, kas pasirinkote septintą. Kas pasirinkote septintą? Šaunuolė. Septintas vat variantas yra moteris jau gudri. Moteris gudri, kuri aišku, savo pasieks, kuri norit meilės. Bet jau jūs netokia naivi ir mėginat rinktis save ir apgalvoti, kas jums iš to. Jūs būsit laimėtoje, viskas tvarkoj.
Tik tai, žinot, šitą kortų kombinacija sako, nepaukokit ir neišeikvokit per daug, kad paskui rezultatas neišlystų per gerklę. Kartais tos kortos rodo, kad labai to noriu, labai to noriu, padarysiu viską, kad tą turėčiau. Ir jūs padarysit, ir jūs turėsit tai, ko jūs norit. Bet po to suprasit, kad per daug buvo įdėta laiko, jėgų, pastangų ar pinigų dėl to, ką jūs turit. O tas rezultatas nebebus vertas to, kiek jūs paukojot, kol tą rezultatą pasiekėt. Tai va tokia jums užuomina. Bet taip, šaunuolė, jūs renkate save, bet dar kol kas renkatės ne taip atsargiai, rinkitės dar atsargiau. Nedėkit niekur per daug savo resursų ir energijos. Ypač į tą situaciją ar žmogų, kuris neturi jums to resurso, kurio jūs ieškot. Aš šitai pasakysiu. Bet šaunu, šaunu. Šis septintas variantas sveikinu. Jūs jau suprantat, kad reikia rinktis pirmą save. Taigi, jeigu patiko šis kortų skaitimas ir jūs turite ką pakomentuoti, lauksiu jūsų komentarų, kurie ilgesni negu septyni žodžiai. Apkabinu, būkit pirmiausia mylinčios save, o po to atsiras, kas mylės jūs. Su jumis buvo kanalas Taro akys.